Gerbiami žiūrovai, spektaklis netrukus prasidės. Maloniai prašome išjungti mobiliuosius telefonus. Ačiū. Kaip žmogus gali pasikeisti, kai jis į vieną rytą atsikels ir toks
Visas naujas, nu čia nesąmonės yra, važiuoju, man keistis net nereikia. Patys gali eiti visi ir keistis, jeigu taip nori, man keistis tikrai nereikia. Nesąmonės. Nu, skaičiau keistis, ką? Ai, va, mokykloje sakydavo, vaikeli, jeigu tu nepasikeisi, tai bus labai blogai. Nu. O tai kur tas blogas, ką? O vat kas pasikeitė po to, kai aš šiek tiek pasikeičiau? Tik niekas. Niekas nepasikeitė. Gyvenimas kaip šūdas buvo, šūdas vyko. Tai kodėl aš turėčiau keistis, ką? Niekam to nereikia. Nu tikrai, bent jau man, pavyzdžiui, tai tikrai nereikia. O jeigu nereikia man, tai nereikia ir niekam, ne? Žodžiu. Jis tik priėjo prie manęs. Ir taip įžiūrį man klausė. Sako, gal tu laisva? Ne, ta prasme, aš nustebau, kad nepažįstamas žmogus taip drįsta prieit ir tokių dalykų klausinėt. Bet aš nepasimetu. Aš vis tiek ir klausiu, sakau, ką reiškia laisva? Nu, sako, ar tu žinai šį vakarą? Sakau, nu kaip? Sakau, šiaip? Sakau, šoku vieną. Bet jei čia kažkas jau labai nori prie manęs jungtis, tai prašau, jei mane trukis. Nors, tiesą pasakius, aš visą laiką šokiu su manu. Nežinau, man taip manu. Nes jis šoka, šneka, viską apie vakarus apšneka ir tada eina namo. Na, bet kai vyras taip paklausė, tai ką aš jam galėjau pasakyti? Aš kažkai leidu šočiu. Ir atsimenu, viskas tikrai normaliai, tvarkyjau. Šokam šoką ir taip absoliučiai šnieko. Jis man taip uždeda ranką į peties ir sako, gal panelė norėtų oro įkvėpti. Sakau, palauk, vyrutis, aš gal tave nelabai gerai supratau. Aišku, aš viską supratau. Man tiesiog reikėjo, kad jis galvotų, kad aš atseit nežinau, ko jis iš manęs nori. Ir, aišku, tada jis jau taip paklausė, sako, gal į naminu ką pasivaikščiu. Aš buvau gal 10 klasėje. Ta prasme, buvau būdžiausi, bet taip, ne tikrai. Žodžiu, ir va tada mes jau nuėjom iš mokyklos. Ir jis mane taip būdžiavo, kad manęs gyvenime niekas nėra taip būdžiavęs. Ta prasme, man į galvą būtų neatėję, kad taip yra įmanoma ir tose vietose, suprantat, aš prisiekiu, jam sakau, viskas baigs, sakau, gan, o jis nebaigė, aš nežinau, ką jis man darė, aš nežinau, kas man darės, tiesiog, aš nežinau, kaip papasakosi tokius dalykus, va taip man buvo. Jie man sakė, kad nieko nebus. Kad neverta stengtis. Nu, kad man yra kažkas negerai. Kad yra kažkas negerai ir nieko negalima pakeisti. Aš sakau, tai gal aš galiu pamėginti? Nes mes abu labai norėjom to vaiko. Ir abu dėl jo stengiamės. Bet jie man sakė, kad tikrai neverta. Bet aš tai stengiausi. Aš jau eidavau ir eidavau pas jos. Aš tiek pinigų išleidau, tiek nervų sugadinau ir nieko. O man atrodė, kad dabar viskas įmanoma. Nu, kad šiais laikais, taigi yra viskas įmanoma. Va, kaimyno berniukui pirštą nupjovė. Skerdė kiaulė vyrai. Ir tas vaikas kažkaip prikišo tą pirštą. Ir jam nupjovė tą pirštą. Ir po to prisiuvo. Ir dabar jis lanksto tą pirštą. Suprantat? Lanksto. Tai aš sakau, viskas yra įmanoma, viskas. O jie man sakė, kad ne. Man jie kartuoja, kad ne. Tada aš nuėjau pas jį. Ir pasakiau, kad čia viskas ne dėl jo kaltės. Kad viskas dėl mano kaltės. Kad neverta jie palauk. Kad neverta dėl nieko stengtis. Ir jis sako gerai. Sako, ne tai yra svarbu, bet nesvarbiausia. Ir man atrodė, kad jis mane supranta. Nu, man atrodė, kad aš esu ir aš esu svarbiausia. Bet paskui jis pradėjo negrįžt namo. Vis negrįždavo. Tada aš vieną dieną priejau prie jo ir taip nedrąsiai, taip atsargiai paklausiau, ar viskas gerai. Ir jis man viską papasakojo. Visą tiesą papasakojo. Papasakojo, kad pažįsta to berniuko mamą,
su ją gyventi. Ir aš suprantu jį. Aš daugiau taip nebegalėjau gyventi. Aš suprantu jį turbūt kitaip ir neįmanoma. Aš pati prie jo priejau. Taip, aš pati prie jo. Aš priejau prie jo. Žodžiu, jisai stovi. Stovi tik su vienu, jis sako, kaip žiūri. Ir aš kažką nieko nesakiau, jisai pats pirmas pradėjo. Sako, tik stovi, žiūri. Sako, klausyk, sako, gal tu ką nors žinai apie tai. Apie tai. Tai aišku, kad tai žinojau. Aš iškart sakau, aš dažniausiai viską žinau. Nežinau kodėl, bet nu, aš dažniausiai viską žinau. Bet nu, ką aš žinau. Nu, tai žodžiu, aš apsimečiau, kad aš nieko nežinau. Sakau, ir nesu. Nieko nežinau, sakau, kas. Nu, ir jisai man tada pradėjo viską pats pasakoti. Pats viską pasakoti. Bet esmė, kad jis man pradėjo viską pasakoti taip, tarsi aš tikrai nieko nebūčiau žinojęs. Nu, aišku, tikrai faktas. Faktas, aš sužinau tikrai daugiau, negu kad aš žinau iki tol. Nu, bet žodžiu, aš vėl apsimečiau. Bet aš taip gerai apsimečiau. Aš tada apsimečiau, kad mes taip iš viso nieks nestebino. Nu, taip nieks taip gyvenime toks, burbulas, nieks nestebino. Aš jau taip ir pasakiau. Sakau, žinai, brangus, sakau, man labai smagu, kad tu man nori išsipasakoti. Bet sakau, matai, bet bėda yra ta, kad nu, vat, šiais laikais, sakau, kažkaip manęs nieks nestebino. Sakau, bet kaip tu pasakau, sakau, viskas gerai. Tada jis stovi, sakau, gerai, sakau, klausyk, sakau, kaip tau atrodo, sakau, čia normalu, kad einate su visais, gal. Nu, neperdedu, klausia, ar čia normalu, kad tai su visais, nu tai, tai ką man čia reikėjo suprast, kad vieną vakarą su tuo, kitą su anuo, trečią gal jau su juo, bet ne visie geriausiai, kad jis klausia, ar čia normalu, gerai, aš tada jam sakau, nu žinai, brangusia, sakau, nu kaip, nu man, sakau, atrodo, kad, nu nelabai normalu. Bet sakau, žinai, yra gi žmonių, kuriems taip yra geriau gyventi. Sakau, tu tegu jie taip ir gyvena. Tada jis sako, kodėl sakau, aš taip nenoriu gyventi. O gal tu sako, gal tu kažką daugiau žinai? Nu kažką ten daugiau. Vau, sakau, žinai. Aš apie jūs ten kažką daugiau sakau. Nu, iš kur man žinot, ką nors daugiau? Bet tai aišku, kad aš žinau. Tai čia faktas, aš žinau. Bet nu, ką, gerai, ką žinau? Pavyzdžiui, gerai, aš puikiai žinau, kad, pavyzdžiui, jinai tai tikrai nežino, kad jis tai viską žino. Nu, ta prasme, kad jinai ten su visais. Ir jisai viską žinojo, bet jis nieko nenorėjo keisti, jam čia labai viskas normalu. Sako, nu, čia sunkus metas, čia reikia išlaukti, praeis, pasikeis, reikia išlaukti. Nu, blemba, nu kas pasikeis? Nieks nepasikeitė, viskas buvo kaip buvo. Bet žinot, kada viskas pasikeitė? Nu, aš tai žinau, žodžiu, viskas pasikeitė tada, kai jinai atėjo pas jį ir vat pasakė, vat, kaip viskas yra iš tikrųjų. Aš gerai, aš bandau įsivaizduoti, jeigu, pavyzdžiui, aš būčiau jo vietoj. Nu, aš neįsivaizduoju, ką aš jį padaryčiau. Tikrai, neįsivaizduoju. O jisai pasielgia kaip visiškas asmenas. Jisai negana to, kad jisai jį atleido. Taip, jisai jai atleido. Tai dar pasakė tokį tekstą. Sako, aš dėl tavęs padaryčiau viską. Įsivaizduoju, jis taip stovi ir sako, viską. Nu, sakau, nu viskas taip ir buvo. Sakau, bet jau aš dažniausiai viską gerai atsimu. Tikrai. Aš nieko nenoriu. Bet nieko nesinori daryti. Aš vis nieko nesinoriu. Bet nei gyventi, nei numirti. Nieko nenoriu. Nu gerai, aš, pavyzdžiui, galėjau važiuoti gyventi pas motiną į kaimą. Bet tai ką, visų pirma, jinai man lieps ravėti daržus, visų antrą man reikės sėdėti ir klausyti tėvo nesąmonę. Aš nenoriu apie tos daržus net pagalvoti. Aš nenoriu tą kaimą važiuoti, aš iš vis nieko nenoriu. Tai jinai man sako, tai gal tu žudytis nori? Sakau, ne, aš nenoriu žudytis. Sakau, aš nežinau, kas man yra. Aš nežinau, kas man yra, kodėl aš nieko nenoriu. Nu man čia va kažkas susisuko, va, aš nežinau, gal aš pervargau. Va, pervargau nuo gyvenimo. Nu gerai, aš, pavyzdžiui, nu aš pradedu galvoti, nu kas man dabar yra negerai. Tai man dar blogiau pasidaro. Nes jeigu aš, pavyzdžiui, negalvoju, kas man yra negerai, tai man irgi dar blogiau darosi. Ir aš noriu galvoti apie tai, bet kai pradedu, nebenoriu, bet jau viskas, aš jau tada nebegaliu sustoti. Tai jis man sako, žinai, tu per daug galvoji. A, nesakau, va, matai šitas duris, bet jeigu tau kažkas nepatinka, tai viso gero. Nu, tai ir jis išėjo. Va, tu sugrįžo, bet tu vėl išėjo. Nu, nes aš nieko nenorėjau ten su juo daryti. Aš ir dabar nieko nenoriu, va, aš tada nenorėjau ir dabar nieko nenoriu. Man, pavyzdžiui, atbūna, taip aš užsimerkiu. Bet aš dar labiau nieko nenoriu. Nu, vat kažkodėl atsimerkus atrodo, aš dar kažką galiu padaryti, aš galiu nueiti darbą, aš galiu susišukuoti, pasidaryti arbatos, kažką galiu daryti. Bet jeigu aš užsimerkiu, aš nieko nenoriu, aš nieko, iš vis nieko nenoriu, aš nežinau, kodėl taip yra. Ne iš čia, aš plimbariai Moldova.
Moldova laba vakaris. Sunku. Labai sunkus. Aš moterį. Į Moldovą moterį į darbą. Moterį į darbą. No. A, no darbą, no bani, no bani. I aš čia. A, čia bien. Čia aš moterį į darbą. I bani, bien. Nu, aš pietus. I čia labai holodna. Labai holodna. Nu, liūdi. Žmogi, bien. I aš darbą, i bani, i žmogi, i toti bien. Toti bien. Visi ieško savo vietos. Bet dažnai atsiduria tokioje vietoje, kuri nėra ir niekada nebus jų. Nerasti savo vietos reiškia labai ilgai būti vienoje vietoje ir galvoti apie tavo, o ne blaškytis po visas vietas ir ieškoti tos, kurioje galėtų pasilikti. Man atrodo, kad svarbiausia būti vienoje vietoje. Nes tada gali susikoncentruoti į darbą ir apie nieką kitą negalvoti. Nes darbas žmogui yra svarbiausia, ką jis turi ir ką gali turėti. Turėti jis gali daug ko. Ir meilės, ir vaikų. Bet turėti yra sunkiau negu norėti. Aš noriu tik to, ką turiu, nenoriu nieko, ko neturiu. O jeigu kažko užsinoriu, po kurio laiko jų nebenoriu ir net nebeprisimenu, kad kažką norėjau. Vyrai yra priemonė norms padidinti. Nieko man iš jų niekada nereikėjo ir niekada nereikės. Ir jiems iš manęs niekada nieko nereikėjo. Kad tave man kažko prisireikė. Aš paklausiu tiesiai šviesiai, ko tau reikia. Jis pasakė, kad nieko nereikėjo ir nuėjo. Viskas tu pasakyta, kai nenori, tai nereikia. O dar kažkas sakė, mažai skaitau, viskas iš knygo, ne iš žmonių. Žmonių man nereikia, užtenka ir savęs pačios. Žmonės kažkas nepatinka, kažko nori, kažko prašo, o man nieko nereikia. Ir tai, kol tas nuotraukas veidas toks nelabai tikras atrodo. Ir va todėl visi, kuriem parodo šitą nuotrauką, žinot, sako, kad čia ne aš. Sako, kad čia kažkoks visai kitas žmogus. Bet čia esu aš, čia yra man 7 metai ir iš tą nuotrauką yra labai senai, jinai yra labai išbukus, bet aš ją labai saugau. Aš ją labai saugau, nes aš noriu parodyti, kaip mama atrodė. Suprantat, nes kai mano vaikui bus 7 metai, aš paimsiu va šitą nuotrauką ir aš ją parodysiu, kokia buvo graži. Ir žinot, jis taip nesupras, kaip taip gali būti. Žinot, nu, jis turbūt nesupras, kaip viskas taip keičias, kad ir nuotraukos spalvotos, kad dabar, kad laikas taip bėga, kad nu, viskas keičias. Ir jis turbūt, žinot, paims šitą nuotrauką ir sakys, mama, sakys, čia ne tu. Sakys, mama, sakys, palauk, sakys, čia ne tu. Ir aš nežinau, aš turbūt juoksiu, sakysiu vaikams, sakysiu, čia aš, čia šitoj nuotraukoj aš. Tikrai, tu dar labai baimažas ir dėl to tu nepažįsti manęs. Ir žinokit, ir vieną kartą šitą nuotrauką aš ją buvau pametus. Ir aš galvau, kad aš galvoju, jos neberasiu ir nebeturėsiu ką parodyti vaikui. Ir aš galvoju, kas nors ras šitą vat, mano nuotrauką ir nežinos, kad vat, čia esu aš. Kad aš čia esu, aš ne kas kitas, bet aš. Ir aš galvoju, tikrai neberasiu, neturėsiu ką parodyti vaikui. Bet aš ją radau. Ir žinokit, aš daugiau niekada gyvenime jūs nebuvau pametus. Niekada gyvenime daugiau jūs nebuvau pametus. Ir jis man pasakė, kad čia yra man. Nu, kad tas televizorius, kad jis yra skirtas man. Aš tikrai šitą nesitikėjau, suprantat? Tas televizorius, tai iš esmės jis buvo jo televizorius. Taip jis prastai veikia, bet veikia ir dar buvo galima žiūrėti. Ir aš sakau, ačiū tėti, bet taigi čia yra tavo televizorius.
jis man tada sako, ne. Sako, va šitas televizorius nuo dabar jau yra tavo televizorius. O paskui spalio 11 yra mano gimtadienis, jis taryt atsikėlė, nuėjo į virtuvę, aš aišku irgi atsikėlė, aš nuėjau į virtuvę, aš stoviu tą virtuvę, aš taip žiūriu į jį, ir aš taip laukiu. Aiškiai žinau, kad jis bus kažką man sugalvos, nu, dovanas, kažkokia staigmena, bet taip laukiu, jis man taip kažkaip nieko nepasakė, ai, galvoju, išėjusiu lauką, tai išėjau tą lauką, pabūgau, bet to greit grįžau iš tą lauką, ir aš tada vėl nuėjau į virtuvę, ir aš taip sėdžiu tą virtuvę, ir aš vėl taip žiūriu. Ir jisai taip nustebo, jis taip žiūri mane, sako, o, sako, mužutė, aš, žinokis, aš tave sveikinu, tu mužutė, žinok, aš niekada nepamirštu tavo gimtadienį, bet jis pamiršo, ir aš sakau, tai jeigu tu nepamiršti, ir tada jis iš visų pasivertė, jis galvojo, po to man sako, palauk, mažus. Sako, tu prisimeni, kad vasarą aš tau dovanojau tokį, nu, tokį seną televizorių, tu mažus, prisimeni, taip? Tai aš sakau, taip, aišku, sakau, žinoma, kad prisimenu. Sako, tu nesupratai, mažutė? Tu nesupratai, kad čia ir buvo tavo gimtadienio dovana? Nu, palauk, sakau, tėti, tai... Nu, tengi buvo tik tavo senas televizorius ir dabar tu man tą televizorių jau antrą kartą vanoji tą patį televizorių. Žinau, kad jis tada pasižiūrėjo į mane, nu ir daugiau nieko nebepasakė, jis vat tada išėjo lauk ir man daugiau nieko nebepasakė. Aš neturėjau kito pasirinkimo. Neturėjau. Nes jis grįždavo namo ir man kiekvieną kartą būdavo. Tie patys žodžiai. Sakydavo, tai ką, vėl tas pats? Tai ką, vėl tas pats? Sakydavo, palauk, ne tas pats. Aš tikrai mėgindavau su juo šnekėti. Aš mėgindavau kalbėti su juo. Ir tol, kol nepaimdavo, va taip nepapurtinavo, kad, žinok, kad maža nepasirodo tikrai. Aš vieną dieną, žinok, nuėjau ir nusipirkau va tokį mažiuką kabliuką. Aš pati jį susukau, aš net niekieno pagalbos neprašiau. Tai grįžo iš mūsų. Ponas grįžo namo, tą vakarą nerado manęs virtuvėje. Pradėjo šaukti, kviesti vis taip, sako, kurva tu. Aš sėdžiau tam kambarį, užsirakinus, žiūriu tą kabliuką ir galvau, Dieš pat, aš tikrai per mažą nusipirkau, tikrai per mažą. Jis prietėjo prie to durų, aš jau sėdžiu drebu, išlaužė tą rankelį, išlaužė tą kabliuką. Aš nebežinau, ką darytis, pradėjo rėkti, aš irgi pradėjau rėkti, mes taip, žinot, stovi tų žmonės vienas ant kitų rėkdami. Aš sakau, tu supranti, ką nors? Ar tu ką nors supranti? Jis niekada nieko nesuprasdavo ir dar sakydavo, kad čia aš nieko nesuprantu ir kad čia suprantat, aš jau gyventi leidžiu. Dar pasakė, jeigu aš dar kartą tai padarysiu, tai aš pati puikiai žinau, ko viskas tai baigsis. Žinot, ką aš padariau? Aš kitą dieną nuėjau ir nusipirkau va tokį kabliuką. Man jau pardavėjo, sako, ponės, kiek jums tų kabliukų reikia, ką? Aš tikrai nežinau, kad viskas tai baigsis. Aš tada grįžau ir paprašiau, kad kaimynas įsuktų. Tikrai nežinojau. Aš tokį po viso šitą išvažiavau. Išvažiavau, nes aš kitą pasirinkimą neturėjau. Išvažiavau ir man dabar, pavyzdžiui, man niekas nebesvarbu. Man nebesvarbios nei tos durys, nebesvarbus tie kabliukai. Aš vis va čia, žinokit, mano durys gali būti atidarytas keuras paras. Aš tiesiog tada neturėjau kito pasirinkimo. Man niekas nebesvarbus.
Šlaunelės. Ačiū. Pjaustumas. Skrandukai. Sparneliai. Iš kur bus metas 45?
Aš klausiu tavęs, iš kur pas mane 45? Iš kur pas tave 45? Iš tų nesu tavi čia kalbama. Iš kur pas mane 45? Ką? Nes tiek dirbai. Filė. Ne, nu tai blėt ir vėl, ne? Pasavimas. Dabar taip rytoj laisvadienio nebus. Darysim talką, supratot? Klausiu, supratot, tvarkysimės visos. Skirstotės. Gyvenu toliau, man nelabai svarbus tokie dalykai, supranti, ne? Tai manai, kad mums nesvarbus tokie dalykai.
Mes mažom, mes važinėsim, kam dabar pagalvojom. Gal vaikas, gal koks banditas tau ten ražas, supranti? Mums visai supranti kiti dalykai svarbus. Mes taip pat žmogų susitikom. Labą dieną, jis kaip sekas, viskas. Ai, gerai, tai jums atrodo, kad man tų centų kelių gaila. Šiek tai paskalbės. Paskalbės. Man atrodo, kad man kelių centų paskalbės. Gerai, paskalbės, supaimsiu paskalbės. Paskalbės. Alio, labą dieną, kas čia man rašo? Mama? Tai tu sakai, žinučių nemoki rašyti. Mokas! Tai paklausi, gali nerašinėti manęs. Sakau, nerašinėk man. Nu gerai, paukštytai. Nerašinėk, aš tau kartu. Susirėkam greitai. Tai pašla, na. Gerai. Sit. Jinai pasakė, kad iš jos kambario dingo siūlai su adatom. Yes. Dar vėl rėkia, čia rėkia, per petraukas rėkia.
Foto. Turi? Vakas? Vaikas. Vakas foto. Pa, man gali? Arba.
aš. Foto aš. Ne vaikas, aš. Aš foto, aš. Aš, aš. Ai, ai, foto. Aš. Ai. Aš tai, čia man yra seven, septyni metai. Žinai, aš pagalvau, kai mano vaikui bus septyni, vaikas seven. Tai aš tada parodysiu jums šitą nuotrauką ir aš parodysiu, kokia aš buvau septyni metų, supranti? Kai mano vaikui bus seven, aš parodysiu, kokia aš seven. Ir aš pagalvau, jis gali, žinai, nesupras, kaip tu gali būti, žinai. Uždarykit langą. Viską, žinai, taip. Sakau, langą uždarykit. Klausyk, yra uždarytas tas langas. Tai dar kartą uždarykit. Nu, aš gyne galiu uždaryti lango, kuris jau yra uždarytas. Viskas, žinau, galvoju, tikrai galvoju. Gerai, ką čia apie savo vaiką pasakyti? Nieko, aš nepasakyti. A, po foto, tai yra. Va, nuotrauką, žinai, ką matėm šimtą kartų. Klausyk, o kodėl tu taip su manimi elgies, ką? Va taip kaip dabar, kodėl tu taip su manimi elgies, ką? Nenori gert, ką? Nenori? Turiu kambarį, nenori? Mamytė vargšelė, ne? Labai tave gyvenimas nuskriaudė. Klausyk, nuo mūsų čia nieko nepaslėpsiu, nes viskas yra seniai aišku. Skaičiau tavo dokumentus. Tai kas tam parašyta? Ten yra parašyta, kad iš tavęs yra atimtos motinystės teisės taip, kad tavo vaiką augina seneliai, nes tu tą vaiką palikai parduotuvėj. Palikai parduotuvėj. Viskas ant popierių yra. Aš nepalikau savo vaiko parduotuvėj. Palikai. Aš nepalikau. Aš nepalikau. Aš nepalikau, žiūr. Aš buvau parduotuvėj, bet aš mūsų vaikai po to žiūriu, bet nepierėjo, žiūr. Aš nepalikau savo vaiko parduotuvėj. Nepalikau, supranti. Žiūrėsiu nieko. Tu neklausyk, kai jis sako, gerai, tu neklausyk. Bet neklausyk, ką jinai sako, nes tada pati mamytė vargšynėse, ne? Ar kaip aš nieko, žinai, jūs galvojate, kad jūs apščia mamas būsinti, aš jūs karmai žiūrėsiu, tai nes. Aš pažiūrėsiu. Dabar sėdėsi ir lauksi? Ką?
ne, tai specialiai nelauksiu. Vat kol rūkau, pasižiūrėsiu. O gal pas mus man. Langą patau turėk. Uždarysiu aš tavo tą langą, netvarti gyvenu. Kieno? Apskritai apie gyvenimą. O tai ką čia rašo? Kaip reikia gyventi. Nu. Tai kaip? Kas kaip? Kaip knyga ar kaip gyventi? Ne. Gyventi, tai kaip reikia gyventi? Niekas to nežino. Bet palauk, tu man pati sakai, kad čia apie tai rašo. Taip, taip, aš jau antrą knygą skaitau apie gyvenimą. Pirma buvo apie tai, kaip reikia gyventi, iš apie tai, kaip būti laimingai. O geras. O kaip reikia būti laimingai? Kaip, kaip. Čia pradžioje parašyta. Va čia vat pasiskaitėjau. Mhm. Aš jau. Žinau, kad čia knyga apie gyvenimą. Aš tavęs klausiu, kas va čia va yra parašyta. Perskaityk. Tu dar skaityk, ką? Kas kas čia prašai, jeigu nori būti? Nesakys, gerai? Aišku, didelio čia daikto, matai tikrai. Ne, mergos, paklausykit, aš dar kartą kartoju. Penktadienis,
po pietų ir fabrike liko tik sagas. Tai va. Suprantu, todėl jis gali pas mus ratei, jisgi nebus visą laiką ten vietą. Nu taip, jisai, va, pavyzdžiui, patikrins savo mašiną ir viskas. O va tada tai gali ir pas mus užsikrėsti. Ko jis čia nematė, ko jis čia ateis? Taigi aš sakau, nu tiesiog. Tiesiog, va, ateis, nežinau. Pasižiūrėt, kaip mes čia, pavyzdžiui, visas gyvename. Tai gerai, kad dar tos plaukus surinkau. Nes jau lydėm čia ponė bendra. Plaukus, plaukus. Plaukus, plaukus, ant jūsų plaukus. Mergos, mergos, kas galvoju, tai pasikviečiam į čia. Rimtai, o ką, o ką negalima? O ką, palauk, palauk, o ką tu jam parodysi? Ką, koncertą? Ar jo šaškiam kokiam pasiūlysi? Tu išvis žinai, kad normalus žmogus, va tada va tokia, va pamatė, sakytų. Sakytų, va, ačiū, bet gal kitą kartą. Tai ką tave normalus žmogus pamatęs pasakytų? Kad čia žiūrkia, ar man baidėlas? Palaukite, man jo irgi nereikia, leiskite palisėti ir pasakyti, o dėl tų plaukų aš pakalbėsiu su būdinčiu. Nes valytojo retai ateina, o jum pačiom nesvarbu, kokiam šiukšlyne gyveno. Ne, nu tai aišku, nereikia šiai nieko kvies. Jeigu taip jau labai pačiom įdomu, tai nueikite ir pasižiūrėkite, ką jis nutikė. Gal tu gali nuėti, pasikai, paklausti, ar jie nieko nereikia? Kas aš? Nu, aš neįsiu ir nesižeminsiu, norės pats atėjus, karčiu. Ai, kad taip, tai aš pavainos viršininkė, o kad taip, tai aš niekur neįsiu. Pusikai, o ko jūs čia taip pratrydot? Ką? Ką, jūs vyro nemačiusiu? Ne, mergos, rimtai klausiu, gal jūs vyro nemačiusiu? Aš kartoju, aš neįsiu ir nesižeminsiu, norės pats ateisiu. Nu pats, nu jisai pats tikrai neateis. Reikia laikti pasi. Reikia laikti ir pakviesti vakarienas. Ko? Čia? Nu ką, gerai, ką tu jam pagaminsi? Nežinau, tai mes turim vištienos. Vištienos, taigi stikrintas, irgi pigiau gaunai. Mergo, sugalvau, viskas, sugalvau. Iškepsim jam pyragą. Sorbata, palauk, pyragą. Aš, pavyzdžiui, aš padėjau, aš turiu kiaušinių. Aš turiu pievą. Šitą, čiukčia, mačiau, turi šokoladą. Čiukčia. Šokoladą. Yes. Vsio, yra. Čiukčia, mnoga, neieš. Šokoladą. Yes. Yes. Na, kai žiūr, čiukčia, yes? Yes. Yes. Nu tai viskas, yes. Ar čia man turėtų viską šokoladą? Jau galim tada klausyti, kad tas gerai. Kepam tą pyragą, bet jau tada sutariam. Jau šūdo jį nedada. Reikia nueiti į parduotuvę šitų nupirkti. Kur tu kaip daug? Ką dar? Jo, tai aš galiu nueiti. Žodžiu, aš nueisiu į parduotuvę ir nupirksiu ką gausime. Ir tada užeisiu į paukštinį. Ir aš, žodžiu, pasakysiu, šį vakarą mes kepame pyragą. Gal jūs norėtumėt su mumis jo paragauti? Sarba, jo, ne, va, viskas, jo, turiu. Nu, ir sakau taip, sveiki, kiečiame į pyragą ir arba. Ne. Darom taip, žiūrėk. Gerai, tu nueini. Tu nueini ir sakai. Avalienas? Taip, aš. Mes kviečiame jūs išgerti arbatos. O pyragas surprizas! Pyragas neiškės, jūs nevalgote. Aš niekas nekvies. Palaukit, jau pirma paklauskit, ar jis ateis. Aš galvoju, kad neteis, ko jam čia eit. Ko jam čia eit? Vyrai visada ateina, jeigu tu juos pakvieti. Bent jau ateina pažiūrėt, kas kvietė. Žodžiu, aš nesipakvies. Aš nesipakvies. Ne, žodžiu, aš pirmiausia paklausiu, koks yra vardas. Nesvarbu vardas, svarbu, kad ateis. Svarbu, kad jis gražus. O, jau tikrintojas, jau grožio etalonas. Aš garantuoju, mergos, paragertų smukių ir tepalotų rankas. Faktas. Iš vis, vat matė, kas nuo svelėjo. Ką šiaip tu matė? Aš veidu, vat aš kažkaip neužfiksau. Nežinau, mergos, man supranta, kas visai jaunas. Nes, nu, pasidantų plaukų, nelabai daug tiks, žinai. Va, tokiu, nu, taip, kai tu žingsnė, ir aš pagalau, kad, nu, gal jis visai ir nėra. Aš taip, aš koks čia skirtumas, aš žinai. Buvo mergas rimtai? Jūs rimtai? Jūs galvojat, kad aš vyro neturėjus? Čia rimtai? Viršūnė. Tai gal pradėkim nuo to, kad jūs nieko apie mane nežinot. Tai ką, jau patikėkit, jau ką norėjau, tą turėjau. Jūs tai žinot, pavyzdžiui, kiek mano gyvenime buvo tokių, kur aš nenorėjau. Aš vis tiek jos turėjau. Tai ką, aš dabar čia atvirausiu, ką kažkai atvirumo valandėjau. Ui, ne. Čia rimtesnė dalykai. Kas čia, gal žodžiu? Pavydas. Jūs man pačiūtų, tai jau čia pavydėjau. Jūs man pavydėjau. Tai ką, ko tau pavydėjau? Jūs man pavydėjau, darbo pavydėjau. Gerai, ką tu jums išparduot? Kabiną pavydėjau.
Nu, daug, kad užtektų. Aš visą pinigų nedėsiu, mes galim susitikti. Palaukus, gerai, duosi. Gerai, aš viskas, aš vyno turiu. Aš irgi turiu. Gerai, gerai, vyno, pavyzdžiui, ir aš turiu. Bet pavyzdžiui, gerai. Jeigu jisai ateina ir pasirodo, kad jisai rimtas žmogus yra. Ką mes čia gersim, sakysim, baras ištuštėja. Nu, negalima, taip jeigu žmogų pasikvietė, tai jau nupirkiau, kad būtų normaliai. Aš mačiau cekio mokyto atvežiais, visas pirmo. Kur jūs dedat, ką? Tai visas čia. Dabar čia greitai, tai ne vyro. Zino, to. Žiūrėkit, tai man sulaukit kažkokios progų. Tai man jums ir progą, ar bus geresnė, tai nemanau. Tokios kukantos. Klausyk. O čia tai yra vyro? Kur tai yra? Nu, čia eip. O tu jo tau neužtenka jų darbe? Kokiam darbe? Du dienai prie kopų. Tai ar čia yra vyrų? Nu, čia yra gal... ne vyrų. Darbe dirbti reikia, o ne į vyrų žiūrėti. Tai žinau. Tai iš dirbų. Bet palauk, nuo ko tai jų neatsiranda? Ir iš vis pasimės. Aš klausiu visai kitų dalykų. Aš klausiu, ar čia atėjo? Čia yra. Nu gerai, žiūrėk, pat neseniai dirbo čia vienas toks vyras iš Ukrainos, ne? Tai vat jisai geras, aišku, žmogus. Tai va, žinai, ką šitus vištas jam padarė? Nu, tai va, įsivaizduok. Kiekvieną dieną jie geria. Vat kiekvieną dieną, ką nors švenčia ir geria. Geria visi. O žinai, ką jie po to darydavo? Dulkinas. Iš pradžių geria, po to naktį dulkinas. Su visom. Vieną vakarą su viena, kitą su kita. Ir taip kiekvieną vakarą. O žinai, kas po to buvo? Tai va, jis paėmė ir pasikabino. Va taip virvė, užsidėjo ant kaklo ir pasikabino, nežinai, kaip žmogus kariasi. Kur? Darbe, va, prie fasavimo mašinės. Kam žmogui tai daryt? O aš iš kur žinau kam? Gal pasi, pavyzdžiui, problemos buvo šeimo ar darbe, aš nežinau kam. Aš viską dar kadaisi tai padarė. O vat prieš dvi savaitės. Aš vaikų neturiu. O vyra? Klausyk, mes ką draugės su tojim kokios, ar ką, aš nesuprantu. Nu, ne, bet aš tai galvoju, gal galėtume susidraugau. Klausyk, žinai ką, varyktų iš. Aš tau sakau, varyktų iš čia. Ta prasme? Tu čia prasigersi su jom nervus, susigadėsi, tu pažiūrėkit, ar tu atrodo. Palauk, ką man varyt? Pirmiausia, vyra, lengvas darbas. Už jį gerai moka, ta prasme, nu kodėl? Kodėl? Gerai, pažiūrėsim, ką tu sakysi po metų, gerai? O bet 5 metus. Kiek? 5 metus. Ir tau nenusibodo? Tai aišku, kad nusibodo. Palauk. Pati sėdė, o man sakai, varykite. Gerai, palaukite. Tai kur man eidu? Čia tik šitas paukštynas yra, kur man eidu? Taip išeina, kad visus šitus 5 metus va čia ne, visus tai... 5, nu taigi anksčiau pavažiuodavo iš namų, nu tai... Ar tu supranti, kad jūs čia visos pasėdėti? Jos galvojate, kad jūs visos gyventi. Taigi čia yra jų gyventi. Ką paslaptis, tai buvai, nebuvai. Buvau, nu tai. Ką? Ką? Jokų. Tai ką, nematei? Mačiau. Nu, tai ateis ar ne? Jis gražus? Nu, kaip mes sakiau, tik sportiškai, žinai, kad nutipo. Aš klausiu, jis ateis, neateis. Gerai, Markas, jisai pasakė taip. Pagalvos. Ei, čia nesąmonė. Kas nesąmonė? Kas nesąmonė? Pagalvos. Nu taip, nu žmogus pagalvos. Palauk, tai tu jam sakėjai, kad mes įkviečiam arbatos, ar ne? Nu taip, jisai pasakė, nežinantis ar turės laiko. Tai reiškia, jisai kažkur skuba. Jo. Ne, nu tai kur jis gali skubėti, taigi jam nėra skubėti. Pardo klausiai. Tai aš taip paklausiu, koks. Deividas. Deividas? Nu. Iš pažįstu vieną Deividą. Tai galvojant, pasaulyje yra tik vienas Deividas. Yra tas aštas ir tamsus? Nu, nežinau. Boris yra tamsus. Nu, tai ta tokia gal ir tokia. Nu, aš klausiu, kiek tam sužinau, nežinau, nu, normalus vyras iš jie. Negint, tikrai, Deividas yra keistas vardas, kaip iš filmo. Vau, stop, taip. Tu klausai, ką jis veikia, kada baigia. Taip, jisai, žodžiu, jisai tvarko tą fasavimo mašiną. Ten turi pakeisti kažkokią tai detalę. Nu, dėl arbatos. Nu, taip. Aš pasakiau, kad mes darbuotojas. Kviečiam jis vakare arbatos.
įsivaizduoju, ką jis pagalvojo. O, ir ką jis pagalvojo? Ką jis pagalvojo, kad sėdi bobos vienas ir nori dulkintis. Neįktų, pati tu čia sėdi ir dulkintis nori. Jis matė, kad visus sustojusios prie to lango šiandien. Jis niekas nematė, nieko nesakė. Palaukit, palaukit. Jisai paklausė manęs. Ar yra koks reikalas, ar mes įkviečiam tiesiog taip šiaip? Tiesiog taip šiaip. Nu, tai ir viskas. Ir sakė, gerai, sako, aš ateisiu, jeigu suspėsiu ir jeigu turėsiu laiką. Tik reikia kept pyragą. No. Kas keps? Aš iškepsiu šiam sutvarkykim. Sutvarkiau viską. O jei kas tu sutvarkė? Taip, kas aš visą dieną jau plaukus. Gerai, mergos, mergos, nešam iš ten čia stalą. Va, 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 va. Kas ten sudėtingo? Ne. Gerai, prijungiam. Aš tau sakau, visi vardai kažką reiškia. Man pasakoja apie tą vardą. Aš
aš neprisimenu, bet sakė, kad tas vardas Deividas, kad jis kažką reiškia. Tai gerai, aš tau dar kartą sakau, visi vardai kažką reiškia. Klausyk, ei, jinai sako, kad vardas Deividas kažką reiškia. Nesupratau. Nu, jinai sako, kad vardas Deividas, to vyro, kur ateis, jisai kažką reiškia. Tai gal visi vardai kažką reiškia? Tai ir mano vardas kažką reiškia, tai ir tavo, ir jos. Nu, ir aš jai taip sakiau. Ryžiai. Ką? Tau nepatinka jo vardas? Nu, patinka. Nu, tai va, tai kai jisai ateis, pavyzdžiui, galėsi pasakyti, kad tau patinka jo vardas. Nu, ir galėsiu paklausti, ką reiškia. Tik neklausinėk, tokių nesąmonių, gerai? Paskui pagalvos, kad mes neturime apie ką kalbėti. Ne, nežinau, Myžinė, jeigu tu ten iš vis kažką išdrįsti, paklausti, nu kažką normalesnio, nu. Paklausk, va, paklausk apie jo gyvenimą, apie jo darbą. Ir ką jisai pasakys, sakys, gyvenu, dirbu. Nervas, o jūs žinot, kada jisai ateis? Tai vakare turbūt baigs darbą ir ateis. Tai labai gerai, žiūrėk. Jis ateis, ne? Ir mes paklausim, ar jūs pavargęs? Jis sakys, o taip, pavargau. Ir mes tada jį pakviesim prisėsti ir pasakysim, kad štai, gal arbatos, gal vandens. O tada jisai pasakys, ne, ačiū, aš nieko nenoriu. Oi, baigta. Jeigu ateis, tai tikrai išgers arbatos. Taigi dar tas pyragas. Apsivemsis nuo to jūsų pyrago ir iš vis šitą jūsų tvartą pamatęs apsivems. Ir nuo tų jūsų plaukų apsivemsis. Nėra čia jokių plaukų. Aišku, kad nėra. Surinkau, todėl ir nėra, matai, jeigu čia buvo, va. Bet nematai ir nekalbėjau. Mergos! Mergos! Kaip jums sekasi pyragą kiek? Gerai, jau. Tuo geriau nebūtų. Klausyk, man žinote saldainiams stalo padėti. O? Pyragas arba saldainiams. Gerai, baigės. Gerai, kas turi saldainį? Neturiu. Mergos, turi sakto saldainį? Nes neturi tu tavo saldainį. Ai, tu tai gali iš vis nesakyti, nes kad tu neturi, tai aišku visiems iš karto. Ką, jau ne viena saldainį neturi? Aš tikrai neturiu. O, slyk, tu pats neturi. Kas aš? Tai aišku turiu. Aš dabar šersiu savo saldainį. Aš nesuvokiu, bet kiekvieną centą, va, taip dedat po pagalbę. Net vieną kartą metuose negali savo nusipirkti kažkokių normalių saldainių. Aš nesu šertas čia dabar. Nu, taigi ne mums tie saldainiai, tai jie. Jo, mes, pavyzdžiui, valgysim tik pyragą. O tu kaip manęs viršyti, jie gali sakyti, kad štai jums dar ir saldainiai. Gerai. Tada gerai, atnešiu ir padėsiu. Aš perspėjau, pamatysiu, kad imat nusipirkti. Va, vienas palėjau apie kiekvieno cento spaudimo papagalbę, kad pati gaili kažkokio šūdo su šokoladu. Jums čia šnekas viskas nors. Klausyk, tu kas gal saldainių fėja? Jeigu tam gaila, tai tu ir sakyk, tau gaila. O nemokyk čia kaip gyventi, gerai? Klausyk, aš tave perspėjau. Jeigu aš pamatysiu, kad tu imi nors vieną saldainį, aš nežinau, ką aš to padarysiu, aš tau tikrai sakau. Ai, jūs gal tu tavo saldainių net nenorės. Atsigers arbatą, suvalgys pyragą ir sakys, oi ne, ir taip saldu. O ne. Taip, jinai žino, ką jisai pasakys. Vartė. O gal jis pasakys, ačiū, saldainį atrodo tikrai labai skanu. Ir buvo tada jam tą saldainį ir paduoti. Galva gali mąstyti? Kas paduoda saldainį ranką? Padėsiu dėžutę, žmogus išsirinks ir pasiims pats, suprantė? Taip, Paskutinį kartą perspėjau, pamatysiu, kad nors viena. Į man nu gerai, nu niekas nenori tavo saldainių. Tu turi ir turi. Aišku, turi ir turi. Ai, tu taip patylė, gerai? Apsirijus ir taip. Žiūrėk, kaip tu pati atrodai, tau ten lašiniai visur. Ant ausų, ant akių, ant nosės, aš pačiu saldainį iš vis net nematau. O, kokia gera nosė! Nu, tai pyragas be nieko.
tvarkingas. Ne, bet nieko, pyragas, pyragas iš miltų, kiaušinių, kakavos. Tai ką, tai pati pasakė, be nieko. Tai čia pasakymas toks, be nieko. Gerai, mergas, jūs paaiškinsiu, žiūrėk, vidui. Ne okienė, ne raisinos, ne aguonas. Vidui, nu, pyragas, paprastas, pyragas, viskas. Aišku, ne? Nereikia nieko aiškinti. O čia labai įdomus pyragas, pyragas be nieko. Nieko mes taip nesakysim, pasakysim, kad štai pyragas. Nu, bet tikrai gali atsitikti, kad ims ir paklausim. Ne, va, ims ir neklausim. O jei, tik štai ką pasakysim, kad skanus. Ne, nu, kaip pat žmogus leis, iškart melas. Iš tikrųjų, aš žaudu, aš nuo tavo nesąmonį nebegaliu. Žinai, kad yra toks pasakymas. Jeigu negali, tai eik nakui. Žinai, žinai, kas yra, kas yra, kas yra, kas yra, kas yra, nyksta iš čia. Nyksta iš čia, pas mus taigi visos. Greit, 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 greit. Tu sėdžiu, žiūrėk, valandą. Tai šiukšlės išnešėt? Išnešiau ryte. Kas tu išnešiai? Kas dar galėjo, ačiū, kad viskas nyksta, viskas. Jūšo, o, jis yra ne mechanikas, o inžinierius. Koks skirtumas, kas jis yra, bet pasakyk man, ko jis čia ateis, ko jis čia ateis. Galvoji, kad aš nematau, kaip tu mums visom pavydai, ką? O žinai, kam tu labiausiai pavydai? Labiausiai pavydi man. O ir ko aš tau pavydėt galiu, vakščius? Aha, galvoji, kad nemačiau, kaip į mane žiūrėjai ir pavydėjai, kaip mane cecho viršininkas buvo įsivietęs. Ir kas į tau sakė? Kad gal nebe padorė atrodyti, reikia neretą čia samštuot. Skudurų rodyti. Kokių skudurų, ką? Aš neturiu pakas samštininkas. Kokių skudurų? Palauk, tau atrodo, kad pačias skudurai? Atsisuk ir pasižiūrėk. Atsisuk ir pažiūrėk pačias skuduras. Žinai, kiek šitas kainavo? Kiek? Va, daug tau tokie skaičiai gyvenime, vargšė nesapnalė. Sapnuoti tokius skudurus man. Palauk, kas mane laikai, kas tu į skudurą panaši, ką? Aš tau panaši skudurą. Aš neturiu apie kalbų apie tau skudurą. Koks skirtumas, ką aš negaliu pasipuošti, ką? Ką, negaliu pasipuošti, kas tu gal tu man neleisi pasipuošti, iš visko tu prikimai prie manęs. Jeigu tu pavydė, tai tu sakai, kad pavydė. Ai, ne, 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 apie jį nieko nesuprantu. Aš nieko nesuprantu. Aš nieko nesuprantu. Tu nieko nesuprantu. O ką čia reikia? Aš nieko nesuprantu. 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 Kas aš? Ne aš. Tai tu, kad man prisidirbai, aš tai išvari. Ja? Taip. Sakai, kas tas kudurais išvadinai? Nieko aš nevadinu, aš jau pačios nesamu išneku. Gerai, žiūri? Žiūri, žiūri. Tik jas naik pastikti. Aš naik. Kodėl tu? Aha, kodėl tu? Klausyk, nes aš esu aš. Aš galėjau palaukti, kad jis pats ateis. Tik jis žino, kur eit. Žinau. Taigi aš jam pasakiau. Aš jam parodžiau langus, aš jam pasakiau, kad mes lauksim. Pasakiau, kad jisai eis, pasižiūrėsi langus, mes pamojuosim, jisai supras, kur ir pats ateis. Nieko tu nesupranti, tada galvos, kad mes jau lauksim. Va, papliovė ir vėl kaip žmogus. Eik, tu tik gerai. Tiesiog supranti, kad jis tiesiog neturi galvot, kad mes jau lauksim. Nu taip, o tai ko mes laukim, ką? Nu tiek aišku, kad jo. Jo ir laukit, dabar galvos, kad jau labai. Na. Tai jūs labai jo ir laukit, nesako, nes jūs. Patikų nesako. Suprantat? Taip, mes jau laukiam, bet gal tiesiog geriau yra neparodyti, kad mes jau laukiam. Aš nelabai suprantu, kodėl. Supranti, aš irgi nežinau, kodėl, bet man atrodo, kad prie to lango yra geriau nestovėti. O jūs ten stovit prie to lango, čia greitai nuo lango visas, greitai nuo lango. Iš jūsų gal mato, kad jūs visas. Aš jau galvojau. Iš jūs visą dieną mato, kaip jūs prie to lango spokso. Iš jūs galvos idiotės, ne, nu rimtai, mažvaikės. Psichės, blėt, vyro, nemažvaikės. Čia, kad nesikei. Nu gerai, mergas, vis pagalvos, kad mes jo labai laukiam, ne? Nu, bet mes ir laukiam jo labai, taip, taip.
pavyzdžiui, jo nelaukiu. Ateis, ateis, neteis, neteis. Jo, jo, tai ką tas papus pasididinai? Kokius papus? Kokius va šitus savo du? Klausyk, varštelė, jeigu tokių lifakų nematys, tai patilė gerai. Ai, tai specialiai užsidėjai tokį lifaką, kad matytus, ne? Nu, brams, klausyk, kas, ką turiu, tas matas? Ką tu ten turi, va, aš pigutės, nieko tu ten neturi. O staugai, jeigu aš nieko neturiu, ką? Nes pati nieko neturi. Pati tu nieko neturi, gerai. Ką, nuopis, aš viską dar? Klausyk, susisiuk, tau krenta tie papai. O jums, ar neturėk man siūlų, gerai? Kokiu siūlų, ką? Kokiu siūlų? Po nežutį, balti. Tavo siūlai, palauk, tavo siūlai, aš nepadėjau. Ne, merkas, merkas ateina, viskas, merkas ateina. Ateina. Deimonas. Deimonas, deimonas. Ar koks skirtumas svarbu ateinu? Palauk, sakėj, kad jis yra gražus. Nu, aš sakiau, kad jis normalus. Ai, tu nesiginčiai, sakėj, kad gražus. Ai, tu patylėti neturiu. Ar jūs galite neplėti, kaip karvė? Viena tai tikrai karvė, dešimt. Tau čia gražus. Čia slangų žiūrė, ne? Daug čia tu man. Sakiau, kad jie žiūri, kad jis žiūri mane. Į mane žiūri, ką parodė. Mama, parodė kitą. Žinokit, tai kad vidus tikrai tvarkingesnis už išorę. Ai, tai Davidai, matėt mūsų šiukšlės, ar ne? Mačiau. Klausykit, gerai, aš jūs nuraminsiu, aš pasakysiu kaip viršininkė, žinokit, rytoj darom talką su mergaitėmis. Tai gerai, baik, jau tave, tokio dar tavo, kaip viskas gerai ten su tom šiukšlėm. Klausykit, norite aš jums eilėraštį pasakysiu? Labai gerai. Norite? Svarbiausia, kad vidus žaliuotų gėlės. O fasadas gali būti ir šiek tiek apžėlęs. Merkas, aš jau visom sakiau apie paėmį. Taip, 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 ta
Gal išgersi. Ai, pilsit. O tu dar klausit, man. Ai, turim baltą, baltą. Baltas, gerai. Pradėti reikia nuo raudono. Aš pasakau. Taip. Tu. Kada stop? Stop. Stop. Gerai, akytės visi. Na, tai už ką? Už ką išgersim? Tai už Deividą. Taip. Taip. Už svečias tostas už Deividą. Nešūda geria. Deividai. Taip. Žiūrėkit, sakai. Iš tikrųjų, prieš jums ateinant, čia mes visus svarstam svarbom. Ką galėtų reikšti jūsų vardas? Mano vardas. Taip, jūsų, Deividai, žinoma jūsų. Jūs suprantat, jis kažką reiškia, taip? Nu jo, mano vardas, žinokit, iš tikrųjų kažką reiškia. Reiškia, taip? Žinot, ką reiškia mano vardas? Ką? Nieko nereiškia. Ne, iš tikrųjų, tai draugai mane tiesiog vadina Deiviu, o kiti dar trumpiau sako tiesiog Deiviu. Banis, ten balūnis. Šitas, mama, žinau. Papi Bobas. Jo, jo, šitas, va, šitas. Matėte filmą, matėte filmą. Ne, ne, matėte, ne. Tai žodžiu, ten klausykit. Ten buvo taip. Ekranas ir toks, pys toks didelis pyragas. Ir toks vyras, tada tą pyragą jis taip valgo, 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 valgo visas tą pyragą jis. Ir paskui kažkaip taip paspringo ir numirė, žodžiu. Ne, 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 čia ne gopšus, čia yra taip, kad paskui to vyro, suprantat, kažkaip
Sūnus, to vyro, va, sūnus. Sūnus, jisai niekada gyvenime negalėjo pakęst pyragą. Jis užmiega, jam pyragai sapnuojasi. Ir jam susisapnavo kartą, kad jam reikia suvalgyti tą pyragą, kuris pavirsta jo tėvu. Per vieną minutę nieko neužsigeriant ir nieko. Palauk, palauk, Deividai, tai čia kažkoks siubekas jau yra, ne? Ne, čia apie gyvenimą. Palauk, Deividai, palauk, kas atsitiko tam sūnui, jis turėjo suvalgyti savo tėvą, tiesa, ne? Ne tėvą, o pyragą, tai čia yra filmas, o ne gyvenimas, čia yra alegorija, metafora, simbolizmas, čia yra rimti dalykai. Jo, va šitas, va, tas ten sūnus, tai jam ten viskas gerai, jis ten arklius augino. Ką? Deividai, tikrus arklius? Jo, tikrus arklius. Jos jau pasiglaudė. Geras, merginos, žinokit, tik šį rytą aš prie bendrabučio mačiau tokį mažą arkliuką ir jis taip stovėjo, paskui paėmė ir atsigulė. Jo, arkliai yra gerai, arkliai yra gerai. Gerai. Klausykit, gal tostą pakelkit? Pakelkime tostą, ne? Gerai. Pagavom. Žiūrėkit, kaip mano draugas mėgsta sakyti, kad gyvenimas būtų kaip labai ilgas filmas. Žinot, įstrigęs aš ten ištraukiau, žodžiu, tai dabar viskas eina, žinokit, kaip vidutė. Galėsit vištytės pasuot, viskas laikinės, man džiaugsitės. Tai šitas galbas, tai išgerkim už tą mašiną. Ne, mergos, jeigu jau taip aš jau sugalvau. Išgerkim už auksinės Deivido rankas. Auksinės, tai ten balvotas pas rankas. Tostas už auksinės Deivido rankas. Sveiki, ten zekė man sargas pasako, kad prieš dvi savaitės čia pas jūs kažkaip neramu buvo. Kas neramu? Nu, jūs geriau žinot. Ką tas sargas pripasakojo? Nieko sakė, kad zekė pasikorė kažkoks tai darbuotojas. Nu, pasikorė ir ką? O kodėl? Kas kodėl? Planalas man. Nu, jūs ir kartu su juo dirbot, ar ne? Dirbo. Tai kodėl? Kas kodėl žmogus norėjo padarė, aš nesuprantu, ką čia šnekėdė. O prie fasavimo dirbo? Ten pat. Ir jums nepasirodė keista? Šiuo manęs klausėt, man? Jo, jūs. Ne keista. Dėl ko? Aš nelabai suprantu, ko jūs klausėt. Ar mes čia galim ką nors žinot, kai žmogus pats norėjo ir pats padarė? Nu, aš tiesiog nežinau, man tai atrodo baisus dalykas. Jeigu tai čia yra labai baisu, aš dar tą žinau. Jei žmogus jaukas. Žinot, čia tos temos, kokios rimtos, gal kažką linksmiau, pavyzdžiui. Tostą už pažiūrėjau. Buvo, kodėl toks tostas buvo? Nebuvo tokio tostos. Nu, tai va tas, kad nebuvo. Ne, klausykit, o kas jai yra? Kodėl va šitai, va kodėl nu viena geria? Deividai, gal apsitim sukontroliuoti? Ne, aš nekontroliuoju, ką jūs geria. Deividai, žinokit, pas mus kas kaip nori, tas taip geria, čia sukontroliuos. O tai ką, jūs gal susipykot, ar kas? O, žinok, aš nežinau, jeigu žinočiau, tai jums iškart pasakyčiau. Jeigu klausyk, tau tai viskas gerai. Ei, tavęs klausia atsakyti. Man gerai, tu šik. O, pas mus tai bendraujame, žinok. Jo, kaip sako, žinok, žmogui dušė neįlysė, ne? A kas jinai tokia? Ai, tai žiūrėkite, aš tai jis rodė, čia čiūčia. O kodėl jis savo nėra čiūčia ką? Nu čiūčia, taip gražiau. Smaldavos arba smaldas? Smaldavos, ne? Čiūčia. Parodik svečiai. Čiūčia! Čiūčia! Klausim. Ar galiu paliesti jūsų rankas? O
kam jums lės mano rankas? Tam, kad patikrinčiau, ar tvirtas jūsų rankas. Nu gerai, prašau, lieskit. Tai tada prašau įtempkit. Nu galiu ir įtempti. O, Davidai, koks jūs stiprus. Sportuoja tikriausiai. Jo, pasportuoju. Eik tu savo, tai jei sportuoja, tai reiškia ir šokat, taip? Nu, esu šokęs. Realu, nes aš esu šokėja. Kaip, palauk, aš nesu profesionali šokėja, bet aš labai labai daug šokų ir man labai patinka šokti. Nu, tai visi mes gyvenime esam šokę, ne? Ne, aš jūs šokiausi, ką tai šokės. Su mergina. Su kokia mergina? Nu, su paprasta mergina, nežinau. Tai jinai buvo šokėja ar tiesiog? Nu, aš nelabai prisimenu, kas jį buvo. Man tai jau tai irgi patinka slapti pats. Kas čia vyksta? Ką? Kas čia dabar darosi? Maga! Maga! Negruoja magas. Negruoja. Prastai sugedo ir negruoja. Nu, gal šiek tiek keistoka, bet galim pabandyti. Čia nesi tas baltoks. Pam, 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 pam. Hey, John!
kad jūs nežinote algas. Kokias? Va tokias, kokias jis algas? Nešdavo tau savo algas. Taip, jis nešdavo tau savo algą, jis nieko namo nepasiūlė. Eik, išsiblaivyk, aš tau pasakiau. Palaukit, dabar geras Bogus Lapčikas pasidarė, ne? Va dabar geras. O kaip pat jai perleidą vožėtą dalis? Ką? Ne, vožė! Ne, vožė, palauk, ne, vožė. Visais man kaip tėtis buvo, jis vieną kartą priepavė manęs ir sako, gal tau kur trūksta, gal aš tau kaip nors padėt galiu. Kas būdavo? Klausyk, jis tave išturti, manėjau, tą supratėlę. Ne, tikrai neturėtų iš kaip tėtis buvo, jis ir cehė su mašina padėdavo ir visą laiką sakydavo, jis kas nors blogai, tu klausyk. Jisai buvo žudas. Ir čia yra taškas. Ne. Supratai? Ne, čia dar tikrai nėra. Kas tau dar neaišku? Man yra neaišku. Kas? Kodėl jūs taip padarėt? Kaip? Vat tą naktį, kodėl jūs pasakyk, gerai, taip gerai pasakyk, ko tu iš mūsų nori. Palaukit, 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 gerai, nori. Jūs ką nematot, ką? Jūs ką nematot, kad visi viską žino? Visi viską girdėjo. Jūs girdėjo, ką jūs jam sakėt. Aš sakiau. Ir tu sakėt. Jis girtas buvo, jis nepaėjo, kas jau galėjau daryti. Jam aiškinai, tu jam aiškinai, kur mes slepiame pinigus. Jis jau pasipinimas, kad aiškinai, kad aiškinai, nereikia. Tai kokį jis laisvą mano daiktus, ką? Tada. Tada, ble. Klausyk, vadilka. Aš tikrinu, kad tu iš cecho nieko nepaimtus. Taip, taip, ir tada mano suknelė suvarbė. Taip, kokia, aš nesuprantu, prisisapnavo jūs šiai viskas. Lietuvė. Bet žinai, kas tau zonai už tokius dalykus, kas? Bet jis blėdų pistės. Važiuok į zoną, užsikysi, va ten aš įkiai gyvenę. Paimtum tai čia įsvetimą, galytą. Paimtum man. Zona čia ne zona, čia reikia. Reikia, išaiškinti. Patilėk, pasakiau. Apsivogiai, papilkai, patilėk, supratai to ar ne? O tu neturi suknelių. Turėjau. Neturi, pačiam. Turėjau, mačiau, kaip matavosi lygį. Irgi norėjau patikt tam Bogus Lapčikas. Norėjau, jūs esu visas čia norėjot. Kam dabar apsimetinėt, ką? Kam tuos savo kompleksus demonstruotas šias kompleksas, kurį pavadinimą tu aš jau pasakysi. Pintardetininkė! Tavo gyvenimas irgi turi pavadinimą. Žinai kokį? Kokį? Man tavo tų knygų net skaityti nereikia. Žinai kokį? Kokį? Amžinas nedapisita! Išgirdai? Amžinas nedapisita! Ir aš šito pastebėjau. Jis galvoja, kad tu geresnė, ką? Tu. Galvoja, kad aš nematydavau, ką? Ko? Galvoja, kad aš nematydavau, kad tu perverdavau, kad su juo kurkuodavai. Aš su juo kurkuodavai. Taip, prie pasavimo mažino, tu vieną perbrauką kurkuodavai. Ką tu čia šneki? Aš su juo kaip su žmogum pakalbėjau. Pakurkuodavai su juo nebėrdavai. Ką tu su juo darydavai? Išgirdau, ką tu su juo darydavai? Kalbėdavai, su juo patverdavo lėšūrį, kad jis jo kalbėdavo. Žinai, ką nori, aš tai papasakau. Ką jis man papasakau? Jis man sakė, kad jinai liepi iš viršininko algą vokti ir sakė, kad bijo dėl tų nuotraukų. Jis sakė, net jis buvo jūs įmūjų, kad jis darė tai, ką sakė, tai jos tikrai turbūtų, ar ką? Palauk, tai kitų jam sakė, tu jam grasinai dėl tų nuotraukų. Kokių nuotraukų? Dėl tų nuotraukų iš tą kambarį iš jos kambarį. Aš tau panašytonę, kuri turi
jūs rūkot? Jo. Rūkot? Norėtumėt gal rūkyti? Jo, gal. Tai va ten mūsų rūkomasis. Pagalvokit, net jau overaitė. Tam overaitė ne.
aš tikrintojas. Ta prasme. Va ta prasme, nesu joks tikrintojas. Aš taip ir žinau, kad jūs esate tas kitas žmogus. Taip, iš ne kitas žmogus. Deividas Gulevičius, kriminalinė policija. Atlieku tyrimą dėl Ukrainos piliečio Boguslavo Štainovo nusižudimo. Manoma, jog šis žmogus galėjo būti privestas prie savižudybės. Aukštyno administracijos manimų prie to galėjo prisidėti nedarbiniai santykiai su cecho darbuotojomis. Yra jumis. Ir prisidėjo. Kas čia per tyrimas? Jums neaišku. Aš klausiu, kas čia... Kažkoks patyrimas. Aš pasakysiu, kas kaltas, kas nekaltas. Čiukčia! Nuo smūgį, supratai? Nuo meti. Taip, vaikas. Nuo smūgį, supratai? Gerai, mes ištirsim surinktą medžiagą ir viskas bus aišku. Aš girtas nevažiuoju, kada autobusas į miestą? 15 minučių. Gerai, viskas, man su jum aišku. Iš karto supratau, kad mentas. Nu iš akių neatmatus, kad mentas. Ką tu pasakyk, ką? Viskas man su jum aišku. Čia yra koks lapo išveis. Jūs esat ne moterys. Skylės. Viskas jau susimanė.
Thank you.